Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Palangos arenos, čia jau greitai. BCFL LKL čempionato mūšis Gargždai prieš Šiaulių. Komanda nuskabina, kamuolį Staniulį, nesupratau. Vašingtonas. Neblogai ginasi ir Būtis nepraleido varžovo. Čia priverstinis. Lieka tik 5 sekundės iki atakos pabaigos. Rizikuojama nuo Sabeckio, kuris pataiko iš toli. Taip, rizikuoja Sabeckis. Kevičiai, Pekovičiaus su užtvara, gera užtvara ir Eimantas smeigia 3 taškai. Klysta Urbanas atlikdamas perdavimą per viršų. Puikus perdavimas nuo žemės, dar vienas ir dėjimas iš viršaus, fantastika. Šiaulina vidutinių sugebėjimų metikas iš distancijos. Puikus Staniulio perdavimas į kampą, čia gera kantrybė iš Niukirko pusės ir Tomo 2 taškus. Žakauskas Gendofas žaidžia su Niukirku, Staniulio užtvara. Oi, kaip lengvai pro Stankevičių prasiveržė Niukirkas, improvizavo. Gerai, ten pozicija po krepšiu buvo užsiėmęs Danusevičius. Pirmą kartą nepadavė, antrą kartą gauna. Danusevičius nueina prie Vašingtono ir stringa vėl puolime Gargždai. Ir Vašingtonas vis dėlto įveikia. Gynyba. Varnas vėl įžengia su stipria ranka, atakuoja vertikalų. Beniušį tenais, kuris turi 2 pražangas. Numušinėja, ten Niukirkas Sabeckis, čia Urbano šokinėja. Lebronas Džeimsas ir Ruikio metimas iš toli. Pautas Urbutis. Arminas Urbutis. Niukirkui. Geras perdavimas Vašingtonui. Čia jis jau atakuoja po triplingu. Ir dėjimas iš viršaus. Dar kartą Zorė. Nelengvas metimas. Kairia ranka. Atakuojama Zorė. Žaidžia derinį 2 prieš 2. Perdavimas Ruikiui. Ir vėl Zorė Stepautas. Visiškai laisvės kampe Vašingtonas atakuoja Stepautą, metą iš toli ir pataiko amerikietis. Aukštai laiko. Sevičius Mangas paliktas be priežiūros. Jam atšoka kamuolys ir iš viršaus vėl. Stato dar vieną. Ruikis užsitaiso patranką ir vėl užmina liniją. Jacksonas. Veršysi pro Niukirką ir kamuolys krepšė. Baistaigus ant jis. Padaros rezultatas. Puikus perdavimas Zorė ir dėjimas. Ideali šiauliečių atatės šį žaidimo elementą Martynas, bet dabar per trumpas jo metimas. Niukirkas pabėga. Taškai nespėja grįžti į gynybą. Staniuliu. Apgavo Danusevičius varžovus. Imitavo Kentopą. Dėlė nebeturi Šakinis. Niukirkas. Reikia 3 taškio su pražanga. Ką čia daro Niukirkas? Na tikrai dar galėjo normalės. Atlikti šiek tiek paskubėjo ir viskas. Šiauliečiai išplėšė dramatišką pergalę.